Visuomeninės organizacijos Vieningas Kaunas 19 narių šiandien savo parašus padėjo ant deklaracijos dokumento. Tai pasižadėdami siekti vienybės, nepamiršti profesionalumo, puoselėti atsakomybės jausmą bei darbuotis nesavanaudiškam tikslui. Šitas parašas, aš manau, daugiau yra moralinis ir tiesiog jeigu tu esi visuomeninės organizacijos Vieningas Kaunas narys ir sieki atstovauti kauniečius miesto taryboje, aš manau, kad šitas parašas yra visų pirma moralinis ir jisai turėtų nešti visą gyvenimą šiokią tokią atsakomybę už tai. Kiek aš matau aplink save kolegas kauniečius, visi man kelia pasitikėjimą, tai labai rimti, solidų žmonės ir matosi, kad jie nebejingi tai, kas dedasi Kaunui ir ne dėl to atėjom čia, kad savo kažkokią naudą čia. Už narius, kurie eina į rinkimus, eina dirbti į tarybą, nešu atsakomybę aš asmeniškai. Jeigu bus tokių atvejų, kad pajausime, kad kažkas tai pradeda šildytis ar rūpytis savo asmeniais reikalais, tikrai mes tokius narius šalinsime. Tikinama, kad deklaracijos dokumentas ir vieningai nusteikusių narių parašai buvo itin reikalingi. Mat ši visuomeninė organizacija sako sieks įgyvendinti sudėliotą Kauno viziją. Įvairių sričių profesionalai tikina, jog išrinkti miesto tarybą spręs bendruomenių, jaunimo užimtumo, sveikatos, ūkio, energetikos, verslo ir investicijų bei šešėlinės ekonomikos klausimus. Ir tik išsprendus minėtas problemas, visuomeninės organizacijos nariai mano, jog Kaunas bus laisvas, šviesus, sveikas ir klestintis miestas, kuriame tikrai norėsis gyventi.